Per operaciją Viktoras išvysta savo mamą, mirusią prieš 4 metus. Mamą mačiau savo. Mamą. Ir suprantat, vat, yra labai toks įdomus momentas. Suprantat, aš kažkodėl ten buvau gal kokių 10 metų, gal 12 metų. Nes sesuo mano, negi jaunesnė ten už mane 6 metais. Jis buvo visai mažytė. Ir aš ją laikau, o mama jauna tokia, žinote, eina plevėsuoja su lakūnu. Lakūnas su tokiu mėlynu munduru, su kepurė, toks gražus, aukštas vyras, eina už parankės, ką juokiasi, tai žinot, aš sakau, mama, palauk, kur tu eini? Tai pasižiūrėjo, vėl, suprantat. Ir aš jau greitin, ir jinai greitin. Ir vėl sakau, mama, palauk, kur tu bėgi, sustok. Ir jinai tik tai taip atsisuko. Vaikai, palaukit, pabūkit su tėčiu. Ir viskas, ir mane jau ten daužo, žinoti. Ir paskiau, kas keiščiausiai, žinau, kad aš paklausiau, paskiau papasakoju tėvui. Sakau, kas tas lakūnas, kas čia per žmogus? Čia, sakau, sena istorija. Žinokit, pasirodo, mama, kai mokinosi dar mokykloje, jinai turėjo berną. Tai ten buvo meilė seilė, iki, kaip sakant, ir vos nenumirsim vieną dieną tą pačią ir taip toliau, bet jinai išvažiavo mokytis, kur sutiko tėtį, o jisai išvažiavo į Rygą mokytis į tą lakūnų mokyklą. Aš nežinojau nieko. Sako, ir ten buvo meilė seilė, sako, tai jis buvo dar atvažiavęs, sako, čia į Vilnių. Sako, jau, sako, buvo duktė gimusi, ta prasme, sesuo gimusi. Bet mama sakė, sako, aš turiu savo šeimą, nes jis sako, aš priimsiu tavo vaikus ir taip toliau, gyvenkim. Ir sako, ne, sako, aš jau ir viskas.